Gerbėmieji, visų kovojusių, visų galvas už tėvynę padėjusių atminimą pagerbkime tylos minutę. Dabar nueidės trys salvės žuvusių už tėvynės laisvę ir nepriklausomybę atminimui, kurias atliks Lietuvos kariuomenės garbės sargybos kuopos kariai. Gerbėmieji, visų už laisvę kovojusių ir žuvusių garbei sugiedokime Lietuvos Respublikos himną. Dėkojame visiems, ypač dėkojame iniciatoriams už dalyvavimą šioje pagerbimo ceremonijoje. Šiandien 17 val. Minėjimas ir koncertas Vilniaus įgulos karininkų ramovėje.